supranta, ką yra padaręs, ar prisipažįsta? Galiu pasakyti tiek, kad šiandien priimta nutartimi įtariamajam buvo paskirta griežčiausia kardomoji priemonė - suėmimas. Suėmimas paskirtas maksimaliam terminui. Įtariamasis savo kaltę neigia, jis neaiškina įvykio aplinkybių. Kardomoji priemonė paskirta pripažinus pagristais visus tris prokuroro pateiktus motyvus. Teismas nustatė, kad yra pakankamas pagrindas manyti, kad įtariamasis gali bėgti, slėptis nuo ikiteisminio tyrimo pareigūnų, prokuroro, vėliau ir teismo. Taip pat pripažino pagristų ir pagrindą, kad įtariamasis būdamas laisvėje gali trukdyti procesui. Ir trečiasis pagrindas taipogi, kad gali daryti naujas nusikalstamas veikas. Tokia yra teismo nutartis. Gal galite pasakyti, kokioj būklė yra sužalotasis, kur išgyveno? Tai būtų duomenys apie asmens sveikatą. Iš tikrųjų, šitų duomenų nenorėčiau atskleisti. Galiu pasakyti, kad nukentėjusysis yra gydomas medicinos įstaigoje. Pavojaus gyvybė jo nėra? Negalėčiau pasakyti šito nei patvirtinti, nei paneigti, kadangi toks klausimas kol kas nėra sprendžiamas byloje. Byloje yra atliekami ikiteisminio tyrimo veiksmai, o medikai iš tikrųjų šiuo atveju rūpinasi nukentėjusiojo sveikata. Ar įtariamojo būklė sukėlė psichinę būklę kažkokį tai įtarimą jums? Dėl įtariamojo psichikos sveikatos būklės prokuroras mano, kad reikėtų kreiptis į psichiatrijos ekspertą, kuris įvertintų šitą būseną, kadangi tai nėra prokuroro prerogatyva, o abejonių psichikos sveikata šiuo atveju kelia įtarimų, kad galimai žmogus gali turėti kažkokių tai psichikos sveikatos problemų. Dar norėjome paklausti jūsų, koks vis dėlto galėjo būti šito žiauraus nusikaltimo motyvas? Kaip jau ir sakiau, įtariamasis savo kaltę neigia. Jis iš tikrųjų jokių aplinkybių šiuo atveju, kas yra įvykęs, nepaaiškino, todėl aš negalėčiau dabar pasakyti, kokie motyvai galimai įtakojo šitokį jo elgesį. Blaivumas nustatytas yra jo blaivumas nulinis. Vadinasi, jis buvo blaivus. Mano brozdinimai atsirado, gal galėtume pasakyti, ar čia dėl suėmimo, ar dėl kito aplinkybių, ar yra žinoma. Ant jo kaktos matyti. Kokiu būdu buvo šitie sužalojimai padaryti ant įtariamojo kūno, dabar aš tikrai negaliu pasakyti. Tai bus vertinama vėlgi specialisto, kokiu būdu ir kada jie yra atsiradę. Dėl ko yra šiai dienai pareikšti įtarimai? Šiai dienai įtarimai yra pareikšti pagal kvalifikuotą nužudymą, parenkant du kvalifikuoto nužudymo punktus. Toks įtarimas jam yra pareikštas pagal baudžiamojo kodekso 129 straipsnio antrosios dalies 3 ir 5 punktus. Pagal aplinkybės norėjom paklausti vieno dalyko. Ar tai buvo vis dėlto prieš tai kažkoks konfliktas, ar vis dėlto tai yra mėgantis žmonės užpulti? Čia šitos, atsakant į jūsų klausimą, jau turėčiau atskleisti ikiteisminio tyrimo duomenis. Šito aš klausimą tikrai neatsakysiu.